Tokių sėdynių aš seniai nesumatęs. Jūs garsą girdit? O, į pasienelį. Gan nebloga mašina buvo ir užkaliau variklį. Ei, ne. Dapildau, uždeklaruoju ir einam rodyti. Ką dabar papasakosi? Kad dėl ko, dėl mašinos? Nu, kad nupirkai mašiną. Bet tada tu ją filmavai. Kada pirkai? Nu, ar jie žinos, ar buvo atsimins. 100% filmuvau. Sveik? Aš nežinau, parašykit komentaruose, ar atsiminsit dabar šitą automobilį. Nes Darius, kolega mano, nupirko mašiną. Ir aš jam padedu ją pervaryt, bet atvažiavę prie mašinos, išeina savininkas ir sako, o, Rolandai, labas. Tai čiagi tu, iš tavęs pirkau tą mašiną. Jo, iš mūsų, nes mes ją tada sutvarkėm sankabą. Skatrės, defektas. Tai gal papasakosi biškį apie mašiną? Tai buvo diskatorius defektas, išardėm ir sutvarkėm. Bėgiai nesijunginėjo, šis net, man atrodo, neįsiminėjo sankabą. Mes tada sutralų ją pervežėm, ne? Ne, ne. Tu mokygi be sankabą. Kaip iškryt, čia buvo praeitis metais. Rūkniu šiuo mėnesiu. Lietus lentuvą, pažiavai ratą, visio traukė, gerai, važiuojam. Dar nuderėjom, gerai. Taip. Ir tu išvažiavai? Su ja. Nu, be sankabų. Nu, tipo, užgesini, pirmą bėgį jungi, puh, ir po to jungi bėjus. Man atrodo, jo. Nu, nes mokat vairuot, ne iš minus sankabų. Bet dabar su tą mašiną viskas tvarkoj. Mašina šita randas jau Kaune. Va. Aišku, daug rūdžių. Bet savininkas sako, kad čia tos pačios, kurios buvo. O aš neatsimenu. Savininkas sakė, už štuką pardavėm, bet aš to irgi neatsimenu. Tai kas prisimena šitą mašiną? Kas iš old school'o mane žiūrė iš praeitų metų? Čia 2 litrai, 110 kW. Tieko yra. Čia įlenkta. Ratai jau kiti stovi. Čia supūvę, čia supūvę. Viduje jis tušės. Tokių sėdynių aš seniai nesumatęs. Kondiškė veikia. Traukė, 5 bėgių. Va, saloniukas. O kiek tu už ją sumokėjai dabar? 900? 900 eurų mašina stovo. Turėkite omenyje, Darius... Naujų tiekų bėgių. Darius, ai, su naujų? Pusę metų. Gantų nuo lento. Ai, tam simuliadu. Tai tada jo. Kai šitą seriją išeis, Darius toks žmogus, kuris pardavinėjo mašinas ilgai, mėgsta marinuot, tu marinuotus agurkus mėgsti. Tai jo. Ne, tu pats marinuoji. Aš raugu. Raugai, jo. Tai turėkit omeny, kad 100% duodau, kad šitas automobilis dar bus. Tai jeigu kažkam reikia kiam šešto, mes dar pravažiuosim, aš jums parodysiu, kaip jis važiuoja. Rašykit. Ką? Golis užėmė. Va. Tai rašytą reikės pakeisti. Tai golį pakeis dar. Ir kaina bus pusantrų. Taip, nu, jau žema artėja, tegu ir jau štuka, pirkėjai supranta. Tai štuka, nu, karočiai, parašykit, kam reikės kiam šešto, tai jis dar bus. O mes judam į Vilnių, nes reikia kažką nupirkti projektą ir kažką sujudinti, nes visą savaitę skaudėjo man pirščiukas, daug darbų su Evo ir su pirmuko dovanojimu, nes visi atsirado, visi laimėtojai atsirado finalistai, tai šitą sekmanį mes jį jau pralošim. Bet jūs neįsivaizduojat, kai kiam šeštam veikia arba pasatė, oi koks vairas sunkus. Na, dabar ratų tokių, nežinau. Kai veikia kondiškė, vasarą, kai karšta, tai vien malonumas. Būtų automatas, būtų dar geriau. Pirigubinu, jeigu ką, viskas normaliai. Niekur nesu dingęs, kaip dauguma galvoja, kad aš dingęs ir filmuoju tik prabangias mašinas ir taip toliau. Ne, tikrai ne. Iki 10 tūkstančių eurų viską, o geriausiai tai iki 3, 4 ir bamsai žiemai, kurios pasikrapštyti reikia, kažkokių daužtų lavonų, supuvusių, su tiehu, be tiehu. Viską siūlykit į mano Instagramą. Jūs garsą girdit? Čia dar maksimalus. Svarbu, kad nesubirėtų golis. Lekiam į Vilnių.
Kas nežiūrėjo dar praeitos serijos, buvo pirmukas ir mes jį padovanojam. Kas dar nematėt, pereikit, pažiūrėkit, bus įdomu. O aš išvažiuoju. Ir važiuoju aš prie savo namų apžiūrėti vieną pigų automobilį. Seniai nebuvo apžiūrėjimų, pažiūrėsim, ką galima nupirkti, kad uždirbti projektą pinigų. Monas Darius. Ką jūs norit pasakyti? Dėlėjo 10 minučių, nieko nesakė, dabar priejo klausimą. Aš dirbau, aš dariau įsirbimą. Stokinį įsirbimą, nes Evikui tik stokinis įsirbimas. Be stokinio įsirbimo nepraeina ekspertizės. Bet šiaip jinai nepraeis ekspertizės. Pažiūrėsiu dopus, sakys, nu... Gerai, apie tai viskas serijose su Evolutionu, kurie startuoja arba jau startavo, arba nuo šitos savaitės startuoja. Tai dabar bus dvi serijos. Antraliniais eis Evolution. 4 serijos. Turiu omeny kiekvieną savaitę po seriją. O trečiadienį pagrindinės serijos. Tai va, stebėkit, nepraleiskit, prinumeruokit kanalą, uždėkit laiką ir mes keliaujam toliau. Toliau nežinau kur. Į Juozapavičiaus gatvę. Dabar jūsų ekranuose yra ataskaita, jūs ją matot. Ir vagišių nebuvo, odometras nenusuktas, kilometrai nenusukti. Ėjo gan gražiai nuo pat 28 metų. Viskas gražiuoju, suko kilometrus. Ir 22 metais vasario mėnesio užfiksuota 294. Tai jinai apie 10 tūkstančių gal tik pravažiavo per tuos 2 metus. Tikrai nedaug, patirta žala buvo 2011 metais 800 eurų ir 2018 metais galinės buferis buvo pažeistas. Gal aš net matau, nestipriai. Jeigu tu nori neapsigaut, patikrint automobilį ir nupirkt tam tikrą vertą automobilį, tai pasinaudok kodų Rolandas ir gauk 20% nuolaidą. Visi linkai bus apačioje, per linkus gali pareiti, taip pat gausi 20% nuolaidą. O mes keliaujam stovi visai šalia ir to pačio savininkai. Tai va, kas dabar vyksta? Mes atvykom žiūrėti dvi mašinas vienu metu. Kadi ir Audi A4. Tuninginis gal. Nuo ko pradėsim, darėm? Nuo Kadi? Tai kaip keleivinis? Nereikia. Vieną ir antrą norit parduot. Buvo vyrintas? Vyrintas. Pakliuotas, bet čia... Papurštas. Reikia dar kartą pabandyti. Čia atraminis. Šitas SD be turbo ar su turbo? O. Arba mažai važiuoja? Nu, šiaip mažai. Šiaip jau šilt. Išsidavė, reikėjo klausyti. A, kiek daug važiuoja, tai mažai. Jau šilt. Nori išvažiuot? Ne. Bakelė ten tamsu. Nekaista, viskas tvarkoja. Ja, ja. Problema su amortiku, ne? Nu, ne, va, šitoj pusėj. Kažkas brozda. Užtat nereikia keisti apalą. Nu, ja. Nepilinėjai ir viskas. Ir keičiasi automatiškai. Nu, sankaba irgi keista prieš porą metų. Kas ten, stiprintuvas buvo kažkoks? Su buferis buvo? Ne, žinau, čia mano jinai darbinė tam tokia, tai... Nu, realiai po kapoto kaip ir viskas, aišku, įdomu kaip užsikurs. Nu, šilta. Kūrėsi ir žiemą, be jokių problemų. Čia įdomu, kas. Įdomu, kas čia turėtų būti. Turbūt spinai. Turbūt spinai kažkas. Padangykės, naujas. Kiek apžiūra yra. Blemba, toks būtų gal man neblogas darbinis arkliukas. Tiesiog važinė, nieko nedaryt, va. Visada norėjau Kadžio kaip darbinio automobilio dariau. Nu, o ne Šarano? Šarano
arba Passato, arba Buso, arba va, Kadžio. Bet kad čia Kadis supūvęs ir, nu, jie visi supūvę. Jų rinka tokia įdomi. Nu, štukas, tai jis nebūs supūvęs, kur aš tau numečiau. Jie labai įdomi, jie arba pilnai supūvę, arba kainos nuo šrotinių, nuo 300 ir link pusantro, dviejų ir taip toliau. Aišku, skiriasi, bet jo. Kelintus metų? Pavalgote paliuko. Kelintų metų, du? Du, aštuntų, dvyliktų mėnesių. Du, aštuntų net metų. Kendišės jau nebėra. Bet tušės, sakė man savininkas iš karto. Blemba, kuo jūs taip pūnate, ne? Būtų gera mašina, jeigu nepūtų tai. Duris iš abiejų pusių. Ne, iš jau. Čia slenkstis ar toks va. Iš apačios. Nu, nėra taip tragiška, bet... Palauk, net kondiškės nėra, jo. Ir autopiloto nėra. Ir autopiloto nėra. Aš jūs dabar... Spalva pigiausia, man atrodo. Užgesint negaliu. Jė? Pajudink, vairą gal. Papalaik. Aš bijau sulaužyti, reikia savininko. Aš manau, kad čia net originali klaida. 300 tūkstančių. Gali būti, žinau. O, sankaba. Gerai kabina. Iš apačios. Seni, iš apačios. Grūzų vežiot gerai. Blemba, aš visada norėjau. Tu čia savo žiūri, ne jau? Buferį kišį, na, iki dėsi. Kišį, ir kapotą į kišį. Va, mygtukas yra kažkoks taip. Mirgalkė gal. Čia, va, dokumentai. Pirkimo, pardavimą. Reikia šitas, reikia patikrinti ar tikrą vidą. Su kuo tikrinsim? Žinau, skambinti į oficialų, nu, Volkswagen'o atstovybę. Ne. Tiesiog pasinaudok Car Vertical. O su Rolandos kodu gauni 20% nuolaidos. Tai to mes sužinosim, kokie pas jį rida, nepersim. Čia jaučiu ant tiek, va... Surudymės, surudyjas vanduo teko. Jau ne iš ūlinė, jau nebegėtas. Kas čia dar daugiau? Ką, nevažiuoja jinai? Nu kaip, jinai ir neturi važiuoti. Jei neturi važiuoti. Bet ir nėra visiškai buka. Kaip ten 5 kilovatai, tai... Gal čipuojasi lengvai? Išmeda būtų. Gazais nevažinėjo. Antros akteliai. Šita geresnė negu Kadė. Dėl rūdžių gal tik čia kažkas. Kondiškiai veikia? Ne, veikia. O, 5 bėgių, 1,9, 7,5 kW. Čia skaitysi tas pompadūzas. Palaužytą rankinėlę. Nu va, žiūrėjau. Pompadūzas. Porą plastiką tik trūksta. Šiaip. Vandens buvo. Ką? Vandens buvo. Jaučiu nuo sena. Nerūdis? Gali būt rūdis. Va, čia rūdis gali skaiti? Čia rūdis skaiti? Čia nėra rūdis. Vanduo bus. O reikia G12 antifrizo sukėti. Nes pečiukė viskas kepšasi. Į žiemą šaltą. Daugiau gazo duodė. Ne, nepadina. Niekas nedavodė. Apsaugų nėra pačio.
O, tepalas yra. Yra? Jo. Legalu. Čia jau pliusas, sakyčiau. O, kaip pas senelį. Mašinė, viskas va, turi būti gražiuoju. Čia va taip va. O. Numkratas, viskas savo vietose beveik. O, o, čia celas jie. Mhm, o. Žiūrėk, bet va, matai? Aha. Nenulaužyta, čia nenutrinta. Jau pliusia. Kaip tau užsikūrė? O, lubas. Tokio dar tvarkymo nemačiau. Jau. Čia taip va suklyjais ir supirkti. O, išmirkė turbūt jau. Vyrėme. Čia nega. Kandiškė neveikia. Ne, neleidžia. Kompresorius sugerti. Verta važiuot, traukia, viskas tvarkoja. Jo, jo, problemų, tai klausimas, ar mums reikia važiuot su jo? Aš nežinau. Perėsim prie maloniausios tėvą. Bardačiokas neatsimau. O bardačiokas užrakintas. O jeigu ten kažkas ne... Nėra. Nėra. Nes kėbulas kaip ir aiškus. Nu. Tai va, tai viskas priklauso dabar nuo kainos. Tai va, dabar savininkas galvoja, už dvi mašinas pasiūlėm. Ne, dar spinelė keisti. Pusantro, pasiūlėm už abi, bet savininkui gaila A ketvirtos daugiau. Jis sako, kiek atskirai už kadį. Kadis matot ekranuose, tai mes pasiūlėm 500 eurų. Jo, nes reikia spinelę, kaip minimum spinelę reikia. Gerai, ten pakaba. Bet 500, jo. Kodėl? Rinkoj dabar iki 100 eurų jau yra ir jie stovi. Tai viskas. Jo, ten daugiau supūvę, mažiau supūvę. Ten. Minimaliai supūvęs, bet krovininis. Bet mes, nu, aš noriu pasakyti, kad mes dėtumėm tokį automobilį, vat kadį, aš dėčiau, nupirkus už 500, dėčiau už 800. Ir tai jau čia reikėtų porą dienų pavažinėti kaip minimum su jo, nes, nu, nebūtų. Nu, jis, blemba, jis, tas Gravitexas, tas va, užpūsta, ten buvo spūvę viskas. Taip, ten užpūtė ir toliau pūna. Jo, toliau pūna. Tai va, sulaukiam, taip, taip, ne, ne, ir judam toliau. Tai va, kadis projekte minus 500 eurų, mes pildom ir keliaujam tikrai jau dabar į kitą kadrą. Aš atvažiavau blemba, vat visi japonai tokie. Kodėl aš degaliniai ir kodėl ištraukiau bačioką? Kažkur toli važiuosiu su Evo? Ne. Viską su Evo pamatysite Evo serijose. Laukiu dabar tuningo, porą detalių ir pradedam pūst. Dar reikia sutvarkyti dokumentų, praeiti ekspertizės ir taip toliau, bet sakau, viską tai pamatysit serijose. O kam bačiokas paklausit jūs? 28 metų E-3 AMG. Taip, jis iki šiol pas mane. Kūro ten nebėra ir aš bijau važiuoti iš garažo. Taip, bakelį pripilsim, užkursim, pramankštinsim biškį ir nuvažiuosim, perdarysim nuotraukas. Nes nėra nei vieno skambučio, nieks neskambina, nieks nenori jos pikti. 1, 2. O, jūs pažiūrėkit, kaip žiūri jis į mane. Nu, ko tu žiūri? Ko tu žiūri? Noriu parodyti, kad tikrai tuštuma, kad nėra ten benzo, viskas savo vietose. Viskas kaip ir buvo, maksimum, ką jinai daro, tai užsikūrė. Kars nuo karto išvažiuoja, kad nebetrukdyt garažę. Nei kūro, nėra nieko. Ekspertizė praeita, reikia tiek apžiūrą suorganizuot jai. Ir viskas. Nu va, užpylėm ir automobilis gali toliau stovėti. Dauguma žmonių rašė, pradėkit ką nors, va, žiemai pasiruoškit, ten arba kokiam nesąmonėm, kažkam. Nesąmonė tu
Jo, nesąmonė, aš jau vieną padariau. Vieną A6 C5 kėbulę, 2.7 biturbo automatas, aš jau apvešiu ir užkaliau variklį su galina. Tai gan nebloga mašina buvo ir aš neatsimenu, už kiek pinigų jinai buvo nupirkta. 400-500. Bet ten buvo techo, jinai niekur nevažiavo, jinai buvo be perrišimo, jinai buvo pasėdėžė smugiavo. Supuvus. Jo. O dabar, mes važiuojam žiūrėt Audi A6 C5, mechanas su geru kėbulu, kiek žmogus pasakė, kėbulas lent. Nu, tipo, kėbulas labai geras, labai geras. 99%, kad bėginiai sparnai bus papuvę. Pažiūrėsim. Nu, mum pamoka gera. Išlipsi gal parodų? Pusantros valandos mes pravažiavom, va tą Audi ir mes išvažiuojam. Kodėl nerodžiau? Pirmas dalykas, žmogus... Ne, paklausiu, aš iškart norėjau įsitikinti, ar tikrai normaliai viskas. Ir ponas Darius, tu dar daugiau nuliūdęs jaučiu. Eik tu, pusantros valandos. Aš pamačiau, kiek čia dar darbo jai. Išmest. Ai, gal geriau ne. Jinai toli gražu ne ledinė. Gal geriau net ir nereikia jo. Tikrai, nu bet... Bet jeigu quattro būtų jau, vis tiek jau įdomiau. Ne, tai jeigu quattro būtų... Jinai ne quattro, įsivaizduokit. Jinai ne quattro. 2.7 biturbo buvo mašinų, ne quattrinių. Parašykit komentaruose savo nuomonę. Aš galvojau iki šiol, kad yra tik quattro 2.7. Reik pažiūrėti, pasitiksime. Kur važiuot? Dešinė. Aš važiuoju. O mes procentą važiuom? Jo. Tai va. Liūdna. Lekim toliau. Ką, kas bus, jeigu aš šoksiu čia? Alaus gausiu. Šalčininkietiško alaus. Nestu. Lemba, vanduo būrinas. Man nepatinka. Ne. Ne. Matau. Pažiūrėk, sugalbė. Nu, ką tu matai be akinių? Ne, aš šoksiu. Aš negaliu. Pas mane, va, matai, subintuoti pirštą. Opa, ir jūs čia. Tušinukas, pirkimo pardavimas. Ir tai reiškia, kad aš pildau pirkimo pardavimo sutartį. Ir tai reiškia, kad aš nupirkau automobilį. 225. 225 eurai minusuojasi iš biudžeto. Kokį žaibą mes nupirkom. Pažiūrėsit visai. Nebetrukus. Dapildau, uždeklaruoju ir einam rodyti. Kaip pavadint, net varlytę gal. 1, 2, 3 ir aš prie mašinos. O va, Opelis. Opel Signum. 21 metų. Va, rūdis. Neatsidaro bagažinė iš pirmo karto. Būna iš vis neatsidaro. Čia rudelis. Ir viskas. Šiaip labai graži, bet vidui labai daug šiukšlių. Va. Bet ir gerų laidų. Ir gerų daiktų. Iš defektų neveikia kondicionierius. Kėbulas ir karts nuo karto kažkoks vakumas kažkur dingsta ir automobilis turi problemų, neturi traukos. Bet kai aš jį užkūriau, trauka buvo. Ir čia yra greitas pirkimas ir greitas pardavimas. Kodėl? Aš dabar varau penktadienio vakarą, varau į Žiežmarius, nes Žiežmariuose jį iškart paims už 500 eurų. Vienintelė tokia gan didžiausia problema, tai kad nėra dokumentų. SDK yra viskas, bet dokumentų pačio žalio lapo nėra. Prisisegam ir lekiam. Žiežmariuose, nežinau ar matosi, bet va, Žiežmariai. Tai ką noriu pasakyti, parduotas, pinigai jau čia, mes keliaujam namo. Kaip, dar neįsivaizduoju, bet manau davažiuosiu. Nu, mes grįžinėjom. Pamiršau visai pasakyt, aš toks gražus, ne šiaip savo, pažinot kodėl? Kari yra parduotas. Ta pačia diena, už poros valandų, už 850 eurų. Tai va, prisijungiau, noriu parodyti, koks oras dabar Vilniuje.
nei kažką filmuot, nei žiūrėt. Va, vasarėlė, ne, padai. Rašyk komentaruose, kaip tavo mieste, ar lyja, ar ne, mačiau kažkuriam Lietuvos gale net va toks va lietuvis su tokiais va ledukais krenta. Tai ar nenukentėjo jūsų automobilis? Bet kokiu atveju, gal jis susisieks su manim mano Instagramu, o šiuo metu aš noriu tau pasakyti, ačiū, kad buvai kartu, ačiū, kad žiūrėjai, man buvo labai malonu. Gero likusio vakaros, geros likusios savaitės ir iki sekančios serijos.